Salon Polityczny. Dzień dobry, naszym gościem jest Daniel Skrywis, poseł na Sejm, konserwatysta, był minister gospodarki, a obecnie minister energetyki w rządzie cieni konserwatystów. Labesitasjums. Dzień dobry. Daug politikų ir analitikų mato, mano, kad Birutės Vėsaitės atsistatydinimo priežastis turėtų būti gilesnė nei tik kelionė į Kazachstaną, bendrovės Arvi užsakytų lėktuvų. Kaip jūs manot? Aš taip pat manau, kad yra gilesnė, kad paprasčiausiai socialdemokratams trūksta kompetentingų žmonių, kurie atėję būtų pasiruošę perimti, valdyti tam tikras ūkio šakas. Matome, kad tos kompetencijos trūko nuo pat pradžių. Ministras nuo pat pradžių maišė tiek ministerijas, ar jinai dirba ūkio ar energetikos, tiek nuo pat pradžių pradėjo daryti tokius žingsnius, kaip keisti ir išmetinėti kompetentingus vadovus, kurie buvo nepolitiniai ir parinkti tik tai kompetencijų pagrindų iš įmonių valdybų, iš įmonių direktorių, keisti agentūrų, kurios vedančios agentūros, kurios stimuliuoja ir varnėja kraują visoj ekonomikoje, kaip versli Lietuva. Visok Lietuvoje yra, buvo bandoma keisti vadovus. Ministrė tik tai atėjusi, neapšilusi dar kojų, polė keisti viešųjų pirkimų įstatymą, kur su visą eilę straipsnių buvo bandoma atverti didžiulės korupcinės landas. Tai be abejo, aš manau, kad tai nebuvo viena iš, reiškia, kad tai buvo tik tai viena iš priežasčių, kodėl... O gal tai iš jis buvo tik pretekstas? Matot, ką reiškia pretekstas? Politikoje yra, turbūt, ko gero, reiškia, susideda, viskas dedasi ir susideda į... Jo, bet į... pati Vėsaitė sako, kad viena iš giluminių priežasčių, kodėl buvo rengiamas jos atsitinimas, tai, kad ji visą laiką sakė, kad atominės elektroninės projektas yra per didelis, kad nei Estai, nei Latvija, nei tu labiau Lenkai neprisijungs prie projektų ir kad reikia iškoti kitų galimybių. Jau dabar, reiškia, uždaryti tą temą ir ieškoti naujų alternatyvų kažkokių projektų rašyti. Kaip jūs manot? Manot, jeigu ponia Vėsaitė pasakytų, kokios yra kitos alternatyvos, tai mes jas mielai svarstytume. Ir kaip matome, šitą vyriausybę kitų alternatyvų taip pat neranda. Ir Lenkų rinkimų akcijos ministras, pristatęs darbo grupės išvadas, labai aiškiai pasisakė taip pat už atominės energetikos vystymą. Tai gerbiama Vėsaitė gali kalbėti, ką jinai nori, tačiau realybė yra kitokia. Ir realybė yra tokia, kad iš tikrųjų Estai, nei Latvija kažkaip neskuba. Jeigu Lietuva, kurios teritorijoje turi būti statoma atominė elektrinė, kur yra projekto lyderė, tos lyderystės nesima, kai nėra reiškia arklių, kuris vežimą traukia, tai ko mes norim? Mes norim, kad nubėgam pas Estus ir sakom, kad Estai, jūs gal vežimą patraukit mūsų, arba nubėgam pas Latvius, gal jūs patraukit. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu dėl Lenkijos, jeigu prisiminsime visą istoriją, tai Lenkijai nuo pat pradžių užkliuvo, kad per mažai galingumų tenka Lenkijai. Ir kadangi poreikiai Lenkijos ypatingai šiaurės rytinėje dalyje yra pakankamai dideli, reiškia ir trūkumas elektros energetikos ir prognozuojamas, tai nuo pat pradžių buvo deramasi dėl didesnio kiekio ir Lenkija, priminsiu, pasitraukė todėl, kad juos netenkino, pačioj pradžioje netenkino tas siūlomas galingumas. Gerai, o dabar liktai Lenkai norėjau patys statyti savo atominę elektrinę. Tai, matot, tai ką parodo ir tie ketinimai, kad branduolinė energetika yra pati pigiausia. Pati pigiausia, pati švariausia. Bet ar saugiausia? Aš manau, kad branduolinė energetika, kiek veikia reaktorių, yra pakankamai saugi. Yra kelias didesnių incidentų, kurie vykia per istoriją. Tai vienas yra Černobylio atvejis, kai dėl dviejų dalykų, reiškia, Černobylis įvyko, pirmas dalykas yra technologija, RMBK reaktorių, kurie pas mus stovėjo ir Ignalino, yra nesaugi. Jinai avarijos atveju pavojus yra tas, kad pati reakcija, jinai tik tai greitėja, o ne gesta. Kita, ir tos reaktorius, kaip matote, pasaulyje visus uždarinėja ir jų nelieka, nes tikrai jie buvo pavojingos konstrukcijos ir buvo žmogiška klaida padaryta valdant tos reaktorius. Ir antras buvo Fukušimos atvejis, kuris tokiu didesniu, kur dėl tsunamio, dėl
tam tikrų gamtos stichijų ir labai aktyviojų seisminių zonų pasakyti atominė elektrinė nukentėjo nuo gamtos stichijų. Tai yra du didesni atvejai. Šiaip pasaulyje reaktoriai veikia dešimtmečius, daugybė reaktorių ir problemų nėra. Ar manote, kad reiktų vis tik nubrėžti ribas politikams, ministrams, kaip elgtis, kad nebūtų tokio supainimo interesų, kad turėtų būti aiškios etikos ribos su instrukcija? Ką galima, o ko negalima? Ne, manau, čia, ko gero, su ministru yra labai sunku nubrėžti tas ribas. Ypač su ūkio ministru, taip? Turbūt visuose ministerijose yra labai sunku nubrėžti ribas, nes eina vėl daugybė dalykų, tokių ir techninių dalykų, kurių tu gali nepamatyti. Ir ką man išėjus iš ministrų, kas buvo padaryta ūkio ministerijoje, ir nežinau, kodėl gerbiamas Vėsaitė to nepasinaudojo ir nepaliko tokios, reiškia, pareigybės, kai žmogus, kuris yra atsakingas už viešus privačius interesus, savotiškas ombudsmenas, kuris seka visą situaciją visoje ministerijoje dėl privačių ir viešų interesų konfliktų. Ir esant reikalų, įspėja apie gresinčius pavojus. Tai buvo sukurtas specialus toksai... Buvo prie ministro Žyliaus, buvo specialus etatas, kuris tos dalykus prižiūrėjo. Tai nežinau, kodėl tos tradicijos neliko konservatorium išėjus iš valdžios, bet po mano istorijos buvo padarytos tokios išvados, kad toksai etatas praktiškai galėtų būti ir visose ministerijose, nes ūkio ministerija ypatingai yra jautri, nes daugybė yra tiek verslo interesų, daugybė kitų dalykų, kurie yra tokie, kur lengva tikrai... Mm. Gerai, o ta atvira politinė korupcija, kas tai yra jūsų manimu? Aš nežinau, kas yra atvira politinė korupcija, kas per savoką man. Nu, visai apie tai sako, kad jeigu ministras turi asmeninis naudos iš kažkokio, pavyzdžiui, jinai sako, kad neturėjo asmeninis naudos iš to, kad skrydo Arvi bendrovės lėktuvų užsakytų apmokėtų. Kad ministras turėtų naudos, turbūt apskritai man yra tai, kada būna tokių dalykų. Ypač civilizuotose šalyse. Tai, bet klausimas yra apie interesus. Jeigu ministrė vedė derybas, kartu ministerija vedė derybas dėl laisvos ekonominės zonos ir kartu skrenda su tuo pačiu verslininku lėktuvu, tai sutikite, tai nėra gerai. Gerai, keičiam temą. Premjeras Butkevičius sako, kad kol kas nemato galimybės didinti minimalios algos dydžio iki 1200 litų. Ta pasiūlė darbiečiai. Ką jūs manote apie tai? Yra galimybės ar nėra? Aš taip pat manau, kad nėra galimybių. Mes ir visą laiką sakėm, kad minimali alga yra turi augti tokių pačių greičių, kaip auga realus darbo našumas. Nes realaus darbo našumų nepagrįstas algos didėjimas laika būna infliacijos šaltinis ir iškraipimo ekonomikai. Šiai dienai, ką mes matome, labai aiškiai, kad bedarbystė pradėjo didėti. Po to, kai buvo padidinta alga minimaliai iki 1000 litų? Taip, bedarbystė iš pradžių nustojo mažėti, o už praeitą mėnesį bedarbystė pradėjo aukti. Tai jūs manėjau, tai būtent smandu. Dėl to, kad buvo mes padidinta? Mes iš karto persmėjom, kad tai bus. Mes iš karto taip savėm, kad tai bus, nes mažos įmonės yra nepajėgios tokios algos mokėti ir konkuruoti ekonomikoje. Tai mažo to... Tas įmonės, ypatingai smulkės įmonės, kurių yra 70 procentų Lietuvoje, stumia į šešėlį, atsiranda daugiau vokelių ir mokesčių nesurinkimas prasidėjo. Mesgi perspėjom, kad bus bedas problemos su bedarbystė, bus problemos su mokesčių surinkimu. Iš karto tas ir vyksta. Realiai pažiūrėkit, biudžeto yra nesurinkta 300 milijonų. Žodžiu, tai padidino minimalią algą, apkrovė verslą, o žmonėms naudos iš to Lietuvos žmonėms, iš to tos naudos buvo kažkokias, yra ar ne? Matot, aš visą laiką manau, kad žmogus, mūsų valstybės pilietis turi gauti padorę algą. Padorė alga ir tikrai minimali alga, jinai turi didėti. Bet jinai turi didėti protingai, kad nepakenktume ekonomikai ir neišbalansuotume ekonomikos. Visingai, tai mano manimu, kad šitoks šuolis minimalios algos buvo neprotingas ir nepaskačiuotas ekonomiškai, kadangi pažadai buvo populistiniai prieš rinkimus, tuos populistinius pažadus įgyvendinant, tas buvo padaryta ir mes šiai dienai pjauname pasekmes.
O dėl kitų pasiūlymų, darbiečių ten mažinti PVM, mėsai ir ne tik mėsai? Tai darbiečių, vėlgi, pasiūlymai yra pakankamai populistiški, kai jie buvo susidėję į savo rinkimų programą, tai ko gero yra žmonės ir tokių turbūt dauguma, kuriems PVM nuolaidų mėsai ir pienų ir kitam nereikia, o yra žmonės, kuriems tai reikalinga, bet jeigu yra žmonės tiems, kuriems reikalinga, tai tas lėšas nukreikime tiesiog į jiems, o nesusidijuokime turtingesnių žmonių per pigesnę mėsą, per pigesnį sūrį ir per pigesnę varškę. Tai jūsų man jau taip ir siūlo darbiečiai, taip? Darbiečiai siūlo paprasčiausiai sumažinti PVM maisto produktams. Ir iš karto sako, kad tai nereikštų, kad parduotuvėse sumažintų kainos, sumažėtų kainos. Čia jau dar antra pasiekmė, nes dažniausiai sumažinus PVM padidėja prekybininkų kainos. Čia jau antra medalio pusė. Gerai, o kaip galima būtų padidinti konkurencingumą Lietuvos ir sukurti lankščią darbo rinką? Mes to visą laiką ir siekiam, tai keli dalykai. Konkurencingesnės Lietuvos nebus tol, kol nepradėsime mokyklose savo ir aukštosiose mokyklose rengti daugiau inžinierių. Čia yra, aš paskui gal perėsiu per visas etapus, tai šiai dienai, kadangi mes išleidžiam daugiausia... O tendencijos kaip kitik išleidžiam daugiausia, taip, mes išleidžiam vadybininkus, mes išleidžiam teisininkus, o Lietuvai šiai dienai ko reikia? Informacinių technologijų inžinierių, reikia biotechnologų, reikia fizikų, reikia visai ne to, ką mes išleidinėjame iš mokyklų. Ir tie žmonės išėję iš universitetų, eina tiesiai į darbo biržą ir ima pašalpas. Tai čia viena problema. Antra problema, mes labai aiškiai turime pasakyti, ir verslas tą šiai dienai suprato, kad mūsų rinka yra maža, konkuruoti vietiniai rinkoj yra dėl to mažo vartojimo yra tikrai neapsimoka ir reikia ieškoti platesnėse vandeninėse, reikia eksportuoti. Ir šiai dienai verslas tą daro pakankamai sėkmingai. Mūsų eksporto apimtis yra beveik 50% pralenkusios prieš krizinį lygį ir šiai dienai neužilgo, to jau sudarys 100% reiškia BVP. Palyginus su BVP bus, jeigu BVP vis 100 milijardų, tai mūsų eksporto apimtis irgi pasieks, reiškia, grįžusios eksportuojams vis 100 milijardų. Tai yra, tai kaip šalis mes daromės vieną iš labiausiai eksportuojančių šalių pasaulyje ir tai rodo, kad šalis yra konkurencinga. Norint išlaikyti konkurencingumą, mes turime dar keletą dalykų daryti. Mes turime nuolat investuoti į technologijas, inovacijas ir mes turime skatinti jaunimą, ką ir buvo daroma mūsų vyriausybės labai aktyviai, įsijungti į verslą, kurti naujas technologinės bendrovės, ten čia atsiranda ir rizikos kapitalai, ir visi kiti dalykai, kur daro proveržį visose, reiškia, inovatyviose dalykose. O kaip dėl vienas, dar vienas klausimas ir tema, kaip dėl eurozonos ekonomikos atsigavimo, ar nes Centrinio banko pirmininkas Mario Dagi sako, kad atsirado galimybę stabilizacijos požymį ir galimos stabilizacijos požymį ir nuo antrojo šių metų pusmečio prognozavimas yra jau laipsniškas atsigavimas. Aš manau, kad tai yra svajonės ir žiūrint tai, kas vyksta į Europos širdyje, Prancūzijai, kurioje socialistų vyriausybė visiškai nesitvarko su, ir nesusitvarko su ekonomika, kur kiekvieną savaitę už išdarinimos įmonės yra atleidžiama 1000 darbininkų, aš tokių galimybių nematau. Teisingai, Centrinis bankas iš savo pusės padarė visą, ką gali. Pinigų kiekis, kuris yra įlietas į rinką, yra milžiniškas. Bankų sistema stabilizuota ir išgelbėta. Tačiau kalbėti apie bendrą ekonomikos atsigavimą sunku, ypač kai didžiosios šalys, tokios kaip Prancūzija, nedaro struktūrinių reformų. Ir bando, reiškia, vien lozungais ir šūkiais pratemti sunku laikotarpį. Tai aš manau, tai čia bendra socialistų ir socialdemokratų problema, kad baimė imtis reformų, baimė imtis atsakomybės, tai yra ne tik tai Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Ačiū Jums labai už pokalbį. A našom gosčiam bus šiai Dainius Krivys, pasaulio SM konservatistas.